Sveiki, gerbimieji mano žiūrovai. Šią video noriu Jums pristatyti ir papasakoti truputį informacijos apie tokią kiniečių kompaniją kaip Hisense. Hisense čia tokia kompanija, kurie jau gana sena. Ji gerai žinoma daugelį šalyse, man atrodo, apie 160 šalių, kur ta įranga jau pristatyta yra. Čia didelis yra koncernas, kuris gamina kiniškas, kuris gamina buitinę techniką. Čia yra televizoriai, šaldytuvai, kita buitinė technika, dulkių siurbliai ir gana platus spektras tos buitinės technikos Hisense būtent gamintojo, bet yra ir tokia nemaža irgi paskirtis tarp kondicionierių, šilumos siurblių, kaip oras tipo, taip ir oras vanduo tipo, kurią ši kompanija pristato. Ką mums reikia žinoti ir kam naudinga šią kompaniją, šitą įrangą, būtent dabar kalbėsim ne apie šaldytuvus, ne apie televizorius, bet būtent apie šilumos siurblius ir kondicionierius. Kam gali būti naudinga, kokį turi pliusų ir dėl ko galima, kaip sakoma, kreipti dėmesį šią kompaniją. Visų pirma, ši kompanija gana didelė ir kadangi nori užimti didelį dalį ne tik rinkos Kinijoje, Azijoje, bet ir visam pasaulyje, eiti ir Europą, Ameriką, į kitos išvystytos šalis ir pasiūlyti tam, kad užimti tą rinką, reikia pasiūlyti, aišku, ir gerą kokybę, naujos technologijos pažanginės ir, aišku, konkurencinga gera kaina. Kom ir, aišku, kiniečiai gana sėkmingai užkariauja tą rinką, kadangi dažnai labai būtent ir tarp šilumos siurblių kondicionierių gali pasiūlyti gana gerą kokybę ir kainos atžvilgiu. Ta prasme, pagal kainą ir pagal kokybę daug žmonių pasirinkinėja būtent kiniečių, kinų gamintojo, ypač tų kompanijų, kurie turi savo vardą, savo brandą labai stengiasi išlaikyti, kaip sakoma, prestižą savo brando, kokybę savo produkcijos, pavyzdžiui, tokių žinoma kaip Midea, kaip Gri, daugelį kas žino, ir taipogi dėl Hisense noriu pašnekėti. Tai turi irgi gana platų spektrą dėl kondicionierių, šilumos siurblius, kaip oras, taip ir oras vanduo. Turi kaip ir biudžetinių variantų, ta prasme, pavyzdžiui, dėl kondicionierių dabar turi atvykti, kadangi yra viena irgi tokia biudžetinė niša kondicionierių, bet buvo toks truputį minusiukas, kaina buvo labai gera, viskas ok, jis buvo gana efektyvus, gana tylus tas kondicionierius, labai gera kaina, bet buvo truputį toks nelabai, kaip sakoma, truputį mažas minusiukas tame, kad nebuvo integruoto Wi-Fi modulio. Čia buvo papildoma opcija, neįtraukta į kainą, o kadangi vis daugiau mes pastebėjome, mūsų klientų nori naudotis, valdyti savo kondicionierių, savo įrangą, šilumos siurblius, rekuperatorius per programėlę telefone, tai nuotoliniu būdu, kad galima sakyti, tai kad dėl to, kad Wi-Fi integruotas modelis vis daugiausiai jis yra reikalavimas ir privalumas didelis tarp tų šilumos siurblių arba kondicionierių. Tai dabar turi atvykti už porą savaičių, naujas tas biudžetinis variantas kondicionierių Hisense, labai gera kaina, tikrai kas ieško būtent mažą kainą, nori kažkur tai pastatyti kondicionierių su nedideliu biudžetu ir ten jau bus integruotas Wi-Fi modelis. Vienintelis ten minusas praktiškai galim pasakyti, kad negalima būti iš šonus valdyti tos oro srautus, reikės į viršų apačią, jie reguliuojasi su pulteliu, bet iš šonus jau reikės mechaniniu būdu su ranka pasukti kokią kryptim, nes norim nukreipti tą oro srovę. Tai vienintelis, bet čia, kaip sakoma, nedidelį nėra minusų, bet kaip sakoma, visus biudžetiniai praktiškai variantai turi, kaip sakoma, mechaninį tą pasukimą iš šonus žaliuzių. Tai kad, o daugiau kaip tokių minusų nebėra ir vertas dėmesio. Kitas niuansai yra, jeigu, sakysim, pas jūs, ypač jeigu tam yra ta patalpa, sakysim, viršuje mansarda, ta prasme, kur ant stogo, ta prasme, virš stogo jūs ten dedat gyvenamąją patalpą, apšildot stogą ir tas, kaip sakoma, šlaitinis stogas jis yra dideliu kampu.
ir jūs ten norite padaryti gyvenamą patalpą ir aišku po stogu, kada ten jūs, kaip sakoma, ten gyvensit, ypač jeigu stogas iš metalino šerpės, saulės labai įkaitina tą stogą ir, kaip sakoma, irgi visa šiluma eina į viršų. Tai ten per karštos vasaros dienos būna labai karšta, praktiškai kartais būna neįmanoma ten ir būti ir nakvoti. Kadangi karštis labai pasiekė, tai dažniausiai daug kas stato kondicionierius, bet kadangi tos sienos nėra tokios lygios, jis yra su, kaip sakoma, stogo ta konstrukcija yra kaip sakoma, nelygus, dėl to, kad tai yra mažai vietos, kur galima sumontuoti tą kondicionierių ant sienos. Dažniausiai ten, kur yra lyguma, tai yra tos sienos, ten statomos langai, kad būtų apšviesta ta patalpa ir langas irgi užima labai daug vietos ir tą kondicionierių vėl sunku kažkur tai pritaikyti, mažai yra laisvos vietos. Būtent Haier yra gaminama tokius kondicionierius, kurio vidinio bloko, kuris bus viduje, plotis yra gana mažas. Jis yra mažiausiai nei standartinius kondicionierius pagal tą galingumą, sakysim, išsiskiria tom nuo konkurento. Jeigu jūs matuojat, sakysim, kažkokio kito gamintojo, net japonų, kokį ten Daikiną Mitsubishi, jūs matuojat vidinio bloko plotį ir jūs matot, kad jums netelpa, kadangi dar virš to vidinio bloko turi būti apie 15 cm kažkur tai laisvo ploto, kadangi iš viršaus dažniausiai tas kondicionierius ir paima, įsiurbia orą iš viršaus ir po to paleidžia per savo žalizes, kad ten būtų patektų normaliai, kaip sakoma, kiekis to oro turi būti atstumas. Ir montuojant kondicionierių, kada pajunginėja daug tokių modelių, kad pajungti tos vamzdelius apačioje prie vidinio bloko, reikia į truputį tai pakelti tą vidinį bloką, kad po apačią galima bus sujungti tos frioninę dalį. Dėl to turi irgi truputį būti atstumas tarp kondicionierių iki lubų. Kaip sakau, ten dažniausiai 15 cm rekomenduojamas tas atstumas. Ir jeigu dar pas jūs mažai vietos, dar platus tas pati įranga, tai jūs matuojat ir matot, kad pas jūs netelpa, arba ten užuolaidos trukdo, arba, sakysim, net būna, kur įprastos sienos, nebūtinai ten, kaip sakoma, ta mansarda antras aukštas, palėpė kažkur tai ten daryti, bet, sakysim, įprastas namas, ten stovi langas didelis panoraminis, kitoj pusėje ten pas jūs spinta kokia jau įmontuota yra, siena užimta ant spintos irgi, kaip sakom, jūs ten iki pačio lūbo padaryta, kaip dabar madinga su veidrodžiais. Ant kitos sienos ten kabo paveikslas nuo Uošvienės mylimos didelis, kur irgi jūs nenukabinsit, kaip sakoma. Tai o kitoj pusėje jūs matot, yra laisva vieta, bet ten tiesiai pus, kaip sakoma, jūs ten gulėsit lovai ir pus tiesiai jums į veidą, kai irgi nelabai malonu. Tai kad ir, kaip sakoma, matom, kad sunku kažkur tai patalpyti tą vidinį bloką. Ir būtent dėl to Haier, ta gamintoja, jie siūlo susiauresnintų blokų ir, kaip sakoma, gabaritai to vidinio bloko yra mažesni nei įprastai, bet jo funkcionalumas taip konstrukcijoje padaryta, kad taip netrukdo, tom netrukdo. Blokas mažesnis, bet oro pūtimas ir, kaip sakoma, atvėsinimas to ploto iš tikrųjų išlieka efektyvus. Tai o dėl to irgi verta pažiūrėti į produkciją Haier. Kitas dalykas, kad jie irgi pasižymi labai aukštą kokybę, A3+ turi pagal energijos efektyvumą, geras aptarnavimas, geros kokybės, daug kur sudėtos japonų Toshibos kompresoris. Čia irgi labai didelis pliusas, kadangi kompresoris tada dirba tyliau, jis gana turi didelį resursą, jis yra tikrai labai patikimis, pačiai geriausi japonai kompresoriai yra, kaip sakoma, pasaulyje dabar. Tai kad to irgi, tas, kad įdėtas grinai japonų kompresorių su gamintojo, tai irgi rodo į tai, kad šita įranga yra kokybiška, yra patikima. Ir tarnaus tai jums tikrai ne porą metų, gana ilgai, kadangi daug turi dar tokį klastingos informacijos, kadangi aš nenoriu pirkti kiniečių, kad tam 3-4 metai padirbs ir reikia ją išmesti, vėl pirkti kažką naujo. Tikrai
kiniečiai dirba, jeigu kokybiškai tie, kurie mes parduodam, galės dirbs, aš manau, 10-12 metų, kai kurios įrangos jau sumontuotos, kada mes tik pradėjom tą veiklą. Ir pas mane irgi sudėtas kondicionierius, kada tik pradžioje veiklą mes pradėjom dirbti. Irgi kinietis ir šilumos siurblys, ne kondicionierius, atsiprašau, bet jis vasarą vėsina, žiemą šildo, tai galima sakyti, ištisus metus praktiškai jis dirba. Tai jau 6-7 metai jis dirba, jokių problemų nebėra. Ir viskas, kaip sakoma, aš esu patenkintas. Žinom, po 10 metų gal jis jau pradės kažkokią ten trukdžią, o gal ir ne. Bet aš manau, kad po 10 metų jis jau bus truputį toks morališkai, techniškai pasenus. Ir aš galėsiu pakeisti kitą naujesnį, kaiminiškesnį ir gražesnį dizainą. Tai kad per 10 metų atnaujinti kinietį, kur nelabai brangiai kainuoja, pažengesnį geresnį modelį, čia nėra didelės problemos, aš taip manau. Jeigu jūs galvojat kitaip, rašykit prašau komentarus, statom laikus, aišku, po video užsirašom į šitą kanalą, kadangi čia bus tikrai daug visokios vertingos jums naudingos informacijos. Jeigu jūs domintės kondicionieriais, šilumos siurbliais, rekuperatoriais, arba statot namus, kotedžus, parduodot, arba statot savo, sakysim, planuoja statybos vykdyti dėl to, kad jūsų namas būtų komfortiškas, dabar šiuo metu tikrai ta įranga reikalinga. Reikalinga ir net be rekuperatorius ir šilumos siurblių, oras, vanduo, jūs nepriduosit tą namą. Pagal reikalavimus, tai kad reikia domėtis, reikia žinoti, reikia žiūrėti tokius video, reikia visums bendrauti ir jūs gausite tikrai gerą įrangą. Kas čia dar norėjau dėl Hisense pašnekėti, pas jų dar yra vienas irgi įdomus toks gana modelis. Aišku, tam tik vienas niuansas yra, kad šis modelis yra galingesnis 3,5 kW, tai kažkur tai apie 33-35 kvadratai jums atšildys arba atvėsins. Galingesnė nebėra, bet jis, kom yra įdomus pažangus, kadangi jis dar turi tiesioginį gryną oro padavimą iš lauko. Ta prasme, jis taip dirba panašiai kaip būtų ir mini rekuperatorius, ir kondicionierius arba šilumos siurblius, du įrangiai viename. Ta prasme, ten yra skylė gręžiama, kur yra padavimas iš lauko pusės oras. Ir jis tą gryną orą pašilda arba atvėsina ir jūs gaunat ne tik atvėsintą orą arba pašildytą, bet ir gryną iš lauko gausi. Ta prasme, pas jūs dar cirkuliacija eina oro atsigavimas, ta prasme, šviežesnė oro eina. Ir ten senesniam modulį, kur dabar iki šiol parduodamas, jis nėra labai senas, bet toks truputį, kaip sakoma, kuris jau gaminamas yra. Ten yra davikliai, ir kurie matuoja CO2, ta prasme, kiekis grynos degonės, kiekis po kambarį, kada jūs mato tos davikliai, kad jau tas, kaip sakoma, kiekis, oro kiekis jau nelabai atitinkama, geras. Tai tada priverstinai, ta prasme, pasijungia padavimas to gryno oro ir tada jau tas oras cirkuliuojasi. Ta prasme, į automatiką mato, pastoviai neįeina tas oras iš lauko pusės per tą angą, bet automatika reguliuoja, kada jau tas kokybės oro viduj patalpos jis yra, kaip sakoma, ne pagal normą, truputį mažesnis CO2. Ir degonės tada pagal tos daviklius esamus, tada jis pajunginėja padavimą, tada atvėsina, viskas, kaip sakom, vyksta automatiškai. Bet tas dalykas, kai kurie žmonės norėjo priverstinai, sakysim, automatika dar rodo, kad dar gana geras oras, bet žmonės nori pravidinti tą orą. Ir negalima buvo priverstinai pajungti, kad kol automatika nesuveikė, kad vis tiek paduotų tą orą. Tai daug buvo tokių prašymų iš kliento ir dėl to gamykla nori, aišku, kaip sakoma, analizuoja visus klientų pageidavimus, dėl to naujas modelis, kuris išėjo šiemet, jis jau bus su tokia galimybė, kad galima būti priverstinai, sakysim, jūs jaučiat kažkokias nemalonų kvapą, jums reikia, jaučiat, norit šviežesnį oro, jūs galite jau priverstinai pajungti, jis tada jau dirbs, nežiūrint į tos daviklių parodymus, kuris įdėtos į tą vidinį bloką, jums pateiks tą šviežią orą, gryną orą iš lauko. Aišku, praeina tas oras per filtrus, irgi labai geras dalykas, yra atskiras filtras,
kuris, pavyzdžiui, sulaiko tos dulkės nuo žiedų, kuris eina dulkės nuo, kaip kėlė tas vėjas, sakysim, nuo žemės dulkių, nuo augalų visokių dulkių. Yra papildomas filtras, kuris viską šitą neleidžia, kad įeitų, kaip sakoma, įeiti į tą įrangą. Tom jis apsaugo tą įrangą nuo užterštimo, kad neužteršti tą šilumą, ir tom jums irgi geras pliusas duoda, kad tos visokios dulkės, kuris gali sukelti jums alerginį reakciją, suteršti tą kažką tą orą jūsų patalpoje, jis nepatenka į jūsų patalpą. Tai, kad yra papildomas filtras iš lauko pusės, jis viską taip, kaip sakoma, neleidžia pateikti kažkokios dulkiams į jūsų patalpą iš lauko. Tai, kad tikrai yra gana įdomus variantas, tokių gamina, galima sakyti, tik keletą gamintojų, tokių variantų gamina, ir čia irgi kam aktualu, kad būtų padavimas šviežio oro į kambarį, ir kadangi tas patalpa nėra labai didelis, sakysim, iki 30-35 maksimum kvadratų, tai jau irgi verta pasidomėti. Tai, kad norit įsigyti tą Hiseną, jis yra geros kokybės, gera patraukli kaina, gera garantija, gera aptarnavimas. Tai, kad jeigu jūs domina šią įrangą, irgi jeigu domina ir kitą įrangą, noriu pažymėti tom, kad mūsų elektroninė parduotuvė komfortobustas.lt mūsų kompanija. Didelis pliusas yra tame, kad mes pasiūlom labai plačią asortimentą visokios įrangų, visokių gamintojų. Dėl to vienintelio dalyko, kad jūs galite pasirinkti būtent jums reikalingą įrangą pagal savo kišenę, pagal savo biudžetą, pagal savo reikalavimus, pagal savo mylimą brandą, pagal kažkokias naujovės, ta prasme, kurie tik atsirado pardavimui, ir platų pasirinkimą, kadangi dauguma montuotojų dirba, kad jiems negaišyti laiką žinoti apie kitą kažkokią įrangą, jie ten dirba su vienu, su du brandais. Jeigu jūs paklausite, sakysim, apie įrangą kažkokio kito brando, jie net nežinos, nieko net girdėjo, sako, mes nieko nežinom, galim pasiūlyti, bet jokios informacijos mes jums pateikti negalim, kadangi, jie neskiria tam laiko, jie neturi laiko, jie montuoja, jiems nėra laiko, kada domėtis įrangą, domėtis, kom ta įranga geresnė, kokios jų kaina, kokios naujų modeliai išeina. O mes labai daug skiriam to laiko, galima sakyti, aš dažnai važiuoju pas atstovus, dažnai analizuoju pats informaciją visokį iš katalogų, iš interneto naujos, iš gamintojų pasiūlymų. Važiuoju į pristatinimus įrangos, važinėju visokius apmokymus dėl naujos įrangos, dėl to jų visokių niuansų, pajungimo. Tai, kad labai daug laiko būtent mūsų įmonė skyrė tam, kad žinoti naujienos, žinoti, kokia įranga ateina, koks yra platus pasirinkimas, ką mes galim pasiūlyti klientui, duoti jam didelį pasirinkimą, ir būtent, kad jo lūkesčiai, jo norai labai atitiktų pageidavimus, o ne taip, kad pas jį bus, jis paskambins montuotojas pasakys, kad mes galim tam pasiūlyti arba ten vieną arba kitą, ir viskas. O žmogus, sakysim, vienam netinka kaina, tam Mitsubishi kokia yra per brangus, o kitas yra per prastas, neturi kažkokių tokių funkcijų arba dizaino kokio, kuris būtent nori klientas. Ir klientas labai mažas pasirinkimas siauras, jis turi kažkokiam eiti ant kompromisų, kažką tai sakyti, blembot, gerai, reikės man permokyti brangiau, nes aš planavau. Arba, sakysim, aš norėjau tokį dizainą, tokias funkcijos, bet tą, kas siūlo montuotojas, tam funkcijų nėra. Ta įranga tokių dizainų irgi netitinka, ir man reikia kažkokius eiti kompromisus. Tai, kad dirbant su mumis, jums nereikės praktiškai eiti kažkokius didelius kompromisus, jūs turite labai plačią pasirinkimą, labai skirtingos įrangos, ir jūs galėsit būtent įsigyti tą, ko jums reikia pagal jūsų pageidavimus, pagal jūsų noros, kad ta įranga būtų suteikta jums, kaip sakoma, gerą emociją, kad jums būtų malonu naudotis tą įrangą, jūs jaustotės labai gerus jausmus, kad jūs įsigijot būtent tą, ką jūs norit, ir jūs gaunat tą komfortą, gaunat tos privalumus, tos funkcijos, būtent ką jūs laukiat, ir jūs sumokėjot už tai gerus pinigus, nepermokat.
Jums nereikėjo permokti, jūs sumokėjot pagal tą biudžetą, jūs radot būtent tą kokybę, būtent tos funkcijos. Tai, kad kreiptitės pas mus, apačioje po video prie komentarų bus nuoroda mūsų elektroninėje parduotuvėje komfortabūstas.lt. Mes galim sumontuoti, prakonsultuoti, padaryti labai geras nuolaidas. Su mumis dirba ne tik paprasti klientai, bet tai dirba ir montuotojai, dirba ir statytojai, kurie stato kotedžus, stato namus, statytojas, statybininkai, kaip sakoma. Tai, kad mes dirbom su daugeliu ir norim pas mus tikslas vienas. Mūsų tikslas, kad būtų patenkintas galutinis klientas, kad jis būtų naudotųsi tą įrangą, būtų geras emocijos ir, kaip sakoma, tom, kad mes padedam įsigyti jam gerą įrangą už gerą kainą, suteikti gerą aptarnavimą, gerą konsultaciją, tai mūsų yra tikslas pagrindinis ir mes to siekiam. Dėl to, kad jeigu nori daugiau sužinoti visokios informacijos, prašau, įsirašykit mūsų kanalą, pastatykit laiką, rašykit komentarius ir mes bendrausim. Aišku, jeigu jums reikalinga įranga, būtinai skambinkit, būtinai rašykit. Ten bus komfortabūstas.lt tarp komentarų mūsų nuoroda, užėjant, ten bus visi mūsų kontaktai, telefono numeriai, elektroninis paštas. Mes dirbame praktiškai be išeiginių, ta prasme, dažnai peržiūrim savo, kaip sakoma, paštą. Dažnai ir net vakare, ne darbo metu, kaip sakoma, laiką nuo laiko peržiūrim. Ir jeigu žmonės skambina ir ne darbo metu, aš visada stengiuosi pakelti ragelį ir suteikti žmonėms informaciją, kadangi čia, kaip sakoma, man suteikia malonumo bendrauti su jumis, suteikti jums gerą, teisingą informaciją ir padėti apsispręsti, rinkti įrangą. Tinkamą įrangą, už tinkamos kainos, pagal jūsų visokius norus. Tai, kad iki sekančio karto bus dar daug naujienų, daug naujų video. Ir kaip minėjau, Hisense čia yra nebloga, aš galėsiu sakyti, kad geras pasirinkimas. Yra platus asortimentas, galima pasirinkti kaip ir biudžetiniai variantai, pati pigiausia įranga, taip ir įranga, kurie turi daug pažangesnių visokių funkcijų, pažangesnės technologijos, pažangesnis dizainas, kaip ir multisplit sistema, taip ir paprastas split sistema kondicionieriai, šilumos siurbliai, oras vanduo, pagal skirtingus jūsų pageidavimus. Tai, kad kreipkitės, rašykit, mes kažką tai pasirinksim jums pagal jūsų reikalingą biudžetą, pagal jūsų norus. Tai, kad iki sekančio karto, iki.